baseinas ir žmonės plūsta minių. Geros pirtys, geros džiakuzi, visi eina ir vieną kartą apsauginis toks. Ir apsauginis, matėt, įeidami? Vyrai kaip ažulai, kiaušiniai kaip giliukai. Vienas tik stop, tu neisi. Nesupratau, valdžia lieka tavęs neleisti. Vaikį perėjus, aš abonamentą nusipirkęs turiu pusę metų. Ne, ne, tavęs neleisi. O dėl ko mane neleisi? Valdžia sako, tu vyžino į baseiną. Kaip? Vyžytų į baseiną. Pasakyk valdžiai, kad čia visi baseina vyžo. Nu visi gal ir vyžo, bet tu vienintelis nuo trampino.